Maisto papildai Tiens gaminame iš natūralių žolelių, suteikia unikalią galimybę pasirūpinti savo sveikata. Gryninimo, enzimolizės ir separavimo iš žolelių būdu, ekstrahuojant biologiškai aktyves veikliasias medžiagas, išgaunamos įvairios žmogaus organizmui naudingos maistinės sudedamosios dalys. Pažangios vakarų biotechnologijos derinamos su žiniomis, pateiktomis kinų žolininkystės veikale The Compendium of Materia Medica. Visa tai leidžia sukurti unikalius augalinės kilmės maisto papildus Tiens, kurie padeda suaktyvinti autonomines organizmo galias ir pagerinti bendrą sveikatos būklę bei savijautą. Tiens maisto papildus vartojo daugiau nei 40 milijonų šeimų visame pasaulyje. Šių sveikatinimo produktų yra sukurta daugiau nei 1000 rūšių. Suteikite galimybę savo organizmui atsistatyti ir sustiprėti natūraliu būdu. Tai ir yra esminė filosofija, kurią įkūnija Tiens produktai.